Kadangi kalbėsiu apie dviejų autorių įtakas šiuolaikinio kultizmo minčiai, tai kadangi Ostinas Osmanas Peras buvo garsus dailininkas 19 amžiaus pabaigos Britanijoje, tai čia galėsite išvysti keletą jo paveikslų ir piešinių ir taipogi dar galėsite kartu gale pamatyti ir porą autorių, kurie perima tiesiog Spero ir Lovecrafto darbų tam tikras įtakas ir pateikė jas jau šiuolaikinio kultizmo kontekste ir taip bus dar porą tokių pavyzdžių. Vienas iš chaoso magijos, vienas žymiausių ordino Illuminatus of Thanateros, Andrew Davido iliustracijos ir paskui tradicinės raganystės, traditional witchcraft, kultų sabati, būtent krypties, kitų dviejų autorių Andrew DeChamblio ir Carolyn Hamilton Jills iliustracijos, taipogi atspindinčios Lovecrafto ir Spero darbų recepcijas šiuolaikiniame kontekste. Taigi taip, dar kartą pakartoju savo pranešimo pavadinimą, kuris vadinasi tarp dviejų chaosų, Lovecrafto ir Spero estetikos reikšmė šiuolaikiniame kultizme. Taigi, šio pranešimo tikslas – pristatyti šiuolaikinio kultizmo kontekste pasirodančią estetinę jungtį tarp Howardo Philipso Lovecrafto, keistosios literatūros ir Ostino, aš labai atsiprašau, man atrodo, kad šiek tiek jūs suklaidinau. Ar matote skaidrės, ar ne? Nesimato skaidrių, tik tai su užrašę skaidrių, ne? Taip. Supratau. Na, tai gerai. Tai tada aš vis dėl to gale jas pakeisiu ir nebesiblaškysiu. Gerai, atsiprašau už įsitempimą. Šiuo pranešimo tikslas – pristatyti šiuolaikinio kultizmo kontekste pasirodančią estetinę jungtį tarp Howardo Philipso Lovecrafto keistosios literatūros ir Ostino Osmano Spero kūrinių. Siekiančių tikslo bus svarbu trumpai apžvelgti tiek Lovecrafto, tiek Spero kūrybą, bei pateikti jos galimą sąsają su okultinė mintimi. Pastarųjų autorių pasirinkimas nėra atsitiktinis. Abu autoriai vakarų ezotericizmo studijų tyrinėtojų ir šiuolaikinio okultizmo praktikų tarpe yra atpažįstami kaip itin didelę įtaką padarė veikėjai. Čia galime sutikti ne vieną įsamę studiją skirtą aptarti Lovecrafto ir Spero darbų atgarsiams šiuolaikinės okultizmo praktikose, nors daugelio sutinkama, kad pastarasis tyrinėjimų laukas reikalauja dar didesnio akademinio indėlio. Nors ir netrūksta skiriamo dėmesio orientuoto Lovecrafto ir Spero darbų susietumą ir jų raišką šiuolaikinio okultizmo tarpe, vis dėlto nesuklysime teigdami, kad raiškos faktorius, į kurį patenka ir tam tikrų konceptų aptartis, yra dar menkai tyrinėjimas. Todėl likšioliniai tyrinėjimai yra daugiau nukreipti istorinės, sociologinės bei antropologinės perspektyvas. Svarbu pastebėti, kad vakarų ezotericizmo studijų tarpe kol kas dar nėra atrasta vieta filosofija, įsimančiai minėtoje konceptualinė analitika. Filosofinėje stovykloje galima atrasti nemažai darbų, skirtų suprasti ir integruoti Lovecrafto konceptams, ko negalima pasakyti apie Sperą, įskyrus tam tikras minimales išimtis. Bet šie yra beveik neatsižvelgiantis į mūsų jau minėtą raiškos faktorių. Kaip galima prisidėti prie tartos skirties tarp filosofinių ir tarp disciplininių tyrinėjimų mažinimo vakarų ezotericizmo studijų atžvilgių? Tam įgyvendinti reikia skirti dėmesio ne tik antrinių šaltinių jų numegztam tinklui, bet ir atsižvelgti iš šių šaltinių recepciją, kuriant naujus pirminius šaltinius. Tai tik vienas iš daugybės galimų būdų. Mūsų minimas siekiant atkreipti dėmesį į pastaruoju metu vykstančią ganėtinai aktyvę filosofinės metodologijos ir konceptualizacijos įtraukti į pačių okultistų bandymus paaiškinti savasias praktikas. Spero atveju galime susidurti su tokiu pačiu procesu savaime besiprašančių gretutinės filosofinės analizės. Tačiau pabandysime paliesti tik vieną nedidelę begalinės dėlionės dalį, kurios tikslu tampa galimybė išvystyti filosofinį konceptualizacijos tyrimą. Sekant šiuo keliu, po Lovecrafto ir Spero darbų rezume pateiksime galima pastarųjų autorių aptariamų paralelinių konceptų palyginimą, taip kaip jis reiškiasi šiuolaikinio okultizmo gretose. Konceptai, kurių brėžiamomis linijomis toliau bus sekama, yra susieti su dviejomis chaoso interpretacijomis, suprantamomis jų kontingentiškumo ir dinamiškumo pagrindu, įgaunančių savitos estetizacijos pavidalus.
Analizę pradėsime nuo Ostino Osmano Spero kūrybos aptarties. Speras gimęs 1886 metais ir miręs 1956. Philo Bakerio teigimu, cituoju, pradeda skambėti kaip didžiausias Britanijos menininkas, kurio ji niekada neturėjo. Nors daugelis jo darbų apibrėžia reprodukciją, matomi gyvai, jie aplink save turi ekstraordinarią aurą. Žodžios Batajus kartą užklausė, ar koks nors žmogus gali mylėti paveikslą taip, kaip fetišistas myli batą. Jeigu mes galime rasti tą žmogų, tai jis visai gali būti Spero kolekcininkas. Citatos pabaiga. Apie Sperą iš tiesų dažnai yra kalbama kaip apie prarastąjį ir užmirštąjį menininką. Britų esteticizmo apsuptyje ne tik kūrusi su Berslio, Bleiko ar Dürerio meniniu palikimu lyginamus darbus, bet ir tuo pačiu metu bei neatskirimai nuo savo estetinio palikimo rašiusio ir praktikavusio unikalio kultinę tradiciją. Žinoma, nėra lengva tam taikyti tradicijos apibrėžimą nei retrospektyviai, nei perspektyviai, kadangi pati autoriaus vystyta magijos samprata buvo griežtai individualistinė, o ir jo rekomendacijos ateities kartoms nestokojo pastarojo atkaklumo. Jo nusiteikimas prieš sekimą tradiciją atsispindi atsiskirime nuo to meto populiarių okultinių judėjimų pasireiškiančių ceremonialinės magijos dominavimu. Kurį laiką priklausė Aleisterio Kraulio Argentium Astrum ordinui, po savojo pasitraukimo negailėjo aršios kritikos, cituoju. Aš juos gerai ir jų tikėjimą pažįstu, kuris moko bijoti jų pačių šviesos. Vampyrai, jie kaip pačios sutelė savojų patrauklumu. Jų praktikos įrodo jų negebėjimus. Jie neturi jokios magijos sujautrinti normalumą, vaiko džiaugsmą ar sveiko asmens protą. Citatos pabaiga. Hermetinis auksinės aušros ordinas taip pat susilaukė neigiamos reakcijos. Cituoju, mūsų beprotnamiai yra užpildyti, scena perpildyta. Ar simbolizuodami mes tampame simbolizuojamais? Ar jei aš karūnuočiau save karaliumi, juo tapčiau? Greičiau jau aš būsiu pasišlikštėjimo ir apgailestavimo objektu. Citatos pabaiga. Šioje citata dažniausiai skiriama pademonstruoti Spero pasaulyje atsiradusiam nepasitenkinimui, bereikalingam magijoje vyraujančiam pompastiškumui bei reikšmę prarandančiam parafernalijų naudojimui. Tradicinis magijos kanonas pasikliauja simbolizmo veiksmingumu, kaip ir hermetinėme auksinės aušros ordine praktikuojamas dievo formų priėmimas, taikant su tam tikrą norimą invokuoti figūrą susietų aprangos kodų naudojimu. Sperui šis būdas atrodo prasilenkinti su jo magijos samprata, kurios pagrindu tampa ryšio tarp sąmoningumo ir nesąmoningumo pažinimas. Pasak jo, tikroji savastis yra geismas, kitaip savasties meilė, kuri yra daug potencialesnė nesąmoningoje būklėje nei kad sąmoningoje veikloje. Sąmoningumas, kaip ir simbolizmo atveju, atskiria subjektą nuo objekto ir tai praranda nesuardomą geismo tėkmę, kuri yra vienalytė bei paklūstanti nei tai principui. Šis principas nurodo į negalėjimą reprezentuoti savasties kaip įgyjančios tam tikrą išraiškos pavidalą, nes tai yra nei subjektas, nei objektas, o kažkas, kas nepasiduoda reprezentacijai. Vis dėlto Speras mano, kad čia neliekame be maginių ginklų. Vietoj simbolizacijos yra siūloma sigilizacijos alternatyva, kur naudojantis automatinio rašymo ir piešimo technika yra sukuriamas nieko nereiškintis, tačiau geismą įkūnijantis ir vaizduotės suaktyvinantis ženklas atspindintis nereprezentatyvų geismą. Simono Mago nuomonė, sigilizacijos procese susidurime su dvigubu amnezis ir anamnezis procesu, kadangi po to sekantis veiksmas yra susietas su būtinybe užmiršti sigilės apibrėžiančio noro reikšmę, kuri paskui prisimenama tik išsipildžius maginiam aktui. Nesamoningumas tampa pagrindiniu veiksniu, kuris užtikrina laukiamų rezultato sėkmę. Panašiai gali būti vertinamas ir Spero mediumistinis profilis. Daugelis jo kūrinių gali būti susijami su bandymu atvaizduoti tai, kas gali būti suprantama kaip grinoji mintis pasireiškinti fantazminės ar demoniškos eksteriorizacijos pavidalu. Čia susidurėme su dviejų konceptų svarba – Zos ir Kia. Anot Spero, Zos gali būti suprantamas kaip konkretaus savasties įkūnijimo atvejis, tuo tarpu Kia yra būtent mūsų ieškomas chaosą išreiškintis konceptas, kuris yra suprantamas kaip viską vienijančios savasties pagrindas. Kia slypi nesamoningumo gelmėse, kurioje nepažįstamų būdu dauginasi neurozės, obsesijos ir kompleksai, vėliau manifestuojanti save konkrečiomis išraiškomis. Kia yra nesuvaldoma, dinaminė ir todėl nepaklusni bei priklausinti pirminiai atavistiniai stadijai, leidžiančiai kaupti ir prisiminti tolimos praeities pavidalus užgimstančius sveiko proto nepaisančiais būdais ir formomis.
Spero teigimu, nesąmoningos realybės pagrindų laikomi sapnai yra vienintelė tikrovė, tuo tarpu sąmoninga savistis tai yra blogai sumaišyta realybės ir sapno kombinacija. Todėl jo kūrybos išraiškos, kai bandančios perteikti pastarosios realybės esinius, priklauso ribinio realizmo arba kitaip side realism pavyzdžiams. Kito nagrinėjamos grupės nario Howardo Phillipso Lovecrafto, gimusio 1890 metais ir mirusio 1937, indėlis į jo kultinį ir estetinę kultūrą yra siejamas su jo inauguruotos keistosios literatūros kaip siaubo literatūros požanrio ar net dažnai savarankiškos literatūrinės srovės užgimimu. Nors pas Lovecraftas priešingai nei Speras ir nebuvo kultistas, netgi dar daugiau buvo ištikimas materialistas, visgi jo darbai pasižymė išskirtinę ezotericizmui būdingą kokybę. Pasakama, kad Lovecraftas nuo pat vaikystės daugiau egzistavo sapnų pasaulyje nei šiame, kas ir leido jam sukurti savo į sapnų ciklą. Tačiau dar geriau nei pastarasis yra žinomi vadinamieji Cthulhu's mitai. Juose ne tik, kad egzistuoja religiniai mąstysenai, būdingi mitologiniai elementai, lengvai pasiduodantis galimam svarstymui apie unikalios teologijos galimybę, bet ir juos vienijantis bandymas estetizuoti tai, kas nėra ir negali būti reprezentuojama. Cthulhu's mituose dažnai galime sutikti herojus bandančius dalyvauti pasakojime apie save, kurio Tomas Gajus slypi istorijos eigoje, neišvengiama beprotybė ir siaubas. Todėl pasakojimas nuolatos pertraukiamas nerimastingumo juntamų ir skaitytojų. Niekados nedalyvavusieji mite, šis nerimas nebūtinai atpažįstamas iš karto. Tačiau jų mitologinė kartotė pagristas principas inicijuotojams skaitytojai pasirodo kaip naujas moderniojo mito variantas. Tai, kas neišvengiama, niekados nepasirodo, tačiau yra nuolatos pasmerkta kartotis. Pasak paties Lovecrafto, kritiškai žvelgusio į prieš tai sekusias gotikines bei vaiduoklių istorijas, stipriausia emocija yra baimė, o stipriausia iš jų yra nežinomybės baimė. Keistosios literatūros užduotimi ir tam pasiekęs užčiuopti galimybę kalbėti apie nežinomybę, bei taip pateikti ją atitinkantį raiškos būdą. Anot Judino Takerio, pastarojo ant gamtinio siaubo šimi tampa negalėjimas priimti kažko kaip realaus. Todėl šiuose istorijose aptinkame paradoksalų subliminį potyrį, jo kažkas, kas yra pateikiama realizmo detalumu, pasižyminčių būdu, yra ne taip ir todėl peržengia įprastinės savivokos bei klasifikacijos galimybės. Šiame keistojo realizmo kontekste dalyvaujantysis priartėja prie pakitusios sąmonės būsenos patyrimo, prarasdamas pastovumą užtikrinantį atpažinimo santykį su realybe. Įdomu tai, kad čia neusidaroma subjektyvioje laikysenoje, kai patiriančiojo tapatybė su jį yra tik vardant naujos tapatybės įgymo. Greičiau jau daug svarbesnė dimensija tampa santykio su išorė pasikeitimas atrandant tai, kad ji vis dėlto egzistuoja. Ir egzistuoja ne subjektui palankiamis sąlygomis, grindžiančiomis jo naivų narcisizmo viešėjimą, bet įsibrauna į jų erdvę nehumanistiniu svetimumu. Nereprezentuojamumas pasirodo kaip Lovecrafto istorijų būties sąlyga mituose egzistuojančių senųjų dievų pavidalais, kurie savaime yra vargiai pasiduodantis aprašymams ir daugiau yra perteikimi metaforomis, tarytum bandančiomis peržengti anapus savojo metaforiškumo, kurių netiesioginis gestas jau yra sunkiai atskiriamas nuo tiesioginės kalbos. Tai gali būti iliustruojama ilgesniu pavyzdžiu iš vieno Lovecrafto apsakymo Keistas namas aukštai migloje. Cituoju. Visus dalykus žino tik senieji ir jie priklauso tik nuo senųjų valios. O kol kas tirštas rūkas ir toliau kas rytą kyla nuo jūros, apsemdamas vienišą, svaiginančiame aukštyje stūksančią uolą ir seną į smailestogį namą, pilką namą žemais karnizais, kuriame regis niekas negyvena, bet kuriame vakarais vis tiek įsižiebė slaptingos ugnelės, o šiaurės vėjas atneša keistų linksmybių garsus. Baltas ir purus, jis kyla iš gelmių pas savo brolius debesis, nešinas sapnais apie drėgnas šaltas ganyklas ir jūrų pabaisų urbus. Ir kai tų pasakymų knibždėte knibžda tritonų grotose, ir kai iš jūros dumbliais apaugusiuose nuskendusiuose miestuose, gulinčių kriauklių, aidi iš senųjų išmoktos laukinės melodijos, tuomet ir šta nekantri migla apsunkusi nuo istorijų plūsta dango. Ir Kingsportas neramiai glaudžiasi prie žemesnių jolų, virš kurių tarsi sargybinis grėsmingai iškilusi stovi ta milžiniška ola, o į vandenyną nukreiptos miesto akis regė tik mistinę baltumą. Tarsi tų uolų kraštas būtų viso žemės pakraštys ir plūdurų varpai iškilmingai skambėtų pasakų pasaulio padangėse.
Citatos pabaiga. Netikėtos Lovecrafto piešimus, jo kūrinių herojus aplankančios vizijos nepasiduoda paprastai reprezentacijai, kadangi tai, su kuo jie susiduria, patenka į anapus suvokimo ribų plytinčią erdvę, atkeliaujančią kaip ženklas apie chaotišką praeitį, jungiančią dabarties ir ateities horizontus, kuriems pažinti reikalingas okultinis mokslas. Galbūt todėl neatsitiktinai tiek Lovecrafto, tiek Spero darbai susilaukė tokio didelio dėmesio šiuolaikinė okultizmo tarpe. Kalbant apie šiuolaikinį okultizmą, svarbu paaiškinti šio termino vartosenos platumą. Nors vakarų ezotericizmo gajumas pasireiškia ganėtinai ryškių eklektinių fenomenalumų, tai yra čia glaudžiasi įvairios masonybės, teosofijos, antroposofijos, kabalistikos, gnosticizmo ir kitos srovės, svarbu pastebėti, kad kalbant apie šiuolaikinį okultizmą, modernizmą konstravė judėjimai nuo jų atsiskiria savo labiau kanoninę orientaciją. Kai tuo tarpu šiuolaikinio okultizmo atveju galime pastebėti bandymą perkurti jau esamas taisyklės ir įsteigti pamatus naujiems judėjimams rastis. Lovecrafto ir Spero figūros iškyla kaip bene du pamatiniai akmenys apjuosti tamsiosios magijos mantijomis. Kryptims dirbančioms su chaotiškąja būties samprata neatsitiktinai tinkamų tampa tamsaus atspalvio rūbas, kuris dažnai vardyjamas kairiosios rankos keliu. Priešingai nei dešiniosios rankos kelias orientuotų ne į susiliejimą su absoliutu ar bandymą priartėti prie jo, bet į siekį išlaisvinti individualistinę pasaulėžiūrą transgresyvių praktikų būdu. Tarp tokių Lovecrafto ir Spero minčiai aktualių pavyzdžių galima įvardinti. Ir čia dabar seks neverstas šioks toks ganėtinai komiško ilgio sąrašas, su kokia gausa mes susitinkame šios būtent okultinės krypties atveju. Tai Peterio J. Carrollio Illuminatis of Thanateros, The Autonomatrix, The Covenant of Ancient Ones, The Temporary Autonomous Zone, The Bait Cabal, Michael Bertokon Fraternity of Oblates of the Monastery of Seven Rays, The Mesochatonic Alchemical Expedition, kitaip žinomas kaip Ashtozar Saratu, The Temple of the Vampire, The Esoteric Order of Dagon, The Hunters of the Dark, The Official Cult of Tulku, Fairy Tradition, Cultus Abati, Typhonian Ordo Templiorientis, The Church of Satan ir The Temple of Set. Ne visi pastarieji judėjimai yra abipusiškai susieti su Lovecrafto ir Spero idėjų integravimu, tačiau pastarieji principai pasklinda šių judėjimų tarpe. Nors pačios Lovecrafto ir Spero Pačios Lovecrafto ir Spero kūrybos plėtotė šiuolaikinio okultizmo kontekste prasideda nuo sintezės Keneto Granto išleistų tifoniškųjų trilogijų dėka, kuriuose iškeliama tezė apie galimą pastarųjų autorių idėjinį ryšį. Toliau bus bandoma trumpai panagrinėti pastarosios sintezės galimybę ir tam bus pasitelkima pora šiuolaikinio okultizmo pavyzdžių, kuriuose galime pastebėti chaotiškos būties konceptualizacijos veikseną. Bet prieš tai yra svarbu konkretizuoti prieš tai aptartas Spero ir Lovecrafto chaoso sampratas. Visų pirma, galima paminėti, jog nepaisant pastarųjų sampratų artimumo viena kitai, čia matomas ir esminis jų skirtumas. Nors abiems būties chaotiškumas pasireiškia kontingentiškai, Sperui pastaroji gali būti siejama su imanencija. Pasak Meto Ly, čia galime aptikti panašumą siejama su Deliozo filosofija, kur kija traktuojama kaip skirtumo steigimas, nes yra pati imanencija savaime. Todėl Spero yra svarbu svarstyti ir eksperimentuoti su tapsmų logika, kai skirtingos civilizacijos ne tik užmegzdamos ryšį su nesamoningumu atpažįsta naujus fantasminius darinius, bet ir juos kuria, nes visa būtis yra sutampanti skirtumo prasme. Kaip minėjome, sigilė skiriasi nuo simbolių savo subjekto ir objekto skirties peržengimų. Tuo tarpu Lovecrafto atveju pastebime daugiau transcendencijos įsikišimą. Chaotiškumas ir patirties sutrikdymas pasireiškia tada, kai pastebime išorės egzistavimą kaip svetimumo intervenciją. Todėl čia yra svarbu kalbėti apie kitybės patirties tolidume atsiradimą per nereprezentuojamumo raišką. Žinoma, Spero chaoso sampratoje taip pat galime pastebėti ten veikiantį nereprezentuojamumą. Tačiau jis reiškiasi ne kaip išoriška transcendencija, o kaip vidinė imanencija negalinti būti įsimama, nes pat yra geismas apibūdinamas judėjimo nepastovumu. Nereprezentacija iškylanti dviem skirtingais būdais, kaip imanencija ir kaip transcendencija, leidžia kalbėti apie chaotiškos šiuolaikinio okultizmų patirties estetizaciją. Bene daugiausiai dėmesio chaotiškos būties konceptui skiriama chaoso magijos praktikose. Anot Peterio J. Carrollio, chaosas yra tai, kas yra atsakingas už daikto atsiradimą ir tolimesnį jo veikimą. Tai yra visatos dalis, suteikianti jai kompleksiškumo aspektą, o kia yra tik nedidelis tos pačios visatos fragmentas, užtikrinantis gyvybės jėgą ir kartu tarnauja kaip sąmonės pagrindas, leidžiantis patirti įkvėpimą ir ekstazę.
Abu šie principai savaime yra nereprezentuojami. Kija tarnauja kaip vienareikšmiškai sąmonės laukui priklausant imanencija, o chaosas egzistuoja nepriklausomai nuo jos ir gali apimti ir kitus esinis. Chaosu ir kija susijungus tampa įmanoma kalbėti apie magiją. Transgresyvumas yra svarbus aspektas, norint įgalinti sąmonės būsenų pokyčius būtinus maginių aktų sėkmei, bet tam reikia peržengti įprastinės imanentiškos savasties erdves, kurios teigia skirtumą, bet prieš tai jį patį įgyja iš radikalaus suartėjimo su kitu. Taip šioji patirtis aptinka tamsiosios estetikos registrą. Dar vienas aktualus maginis judėjimas, kuriame gali būti matoma ne tik susirūpinimas pragmatinių magijos įgyvendinimo veiksmų, bet ir poreikių konceptualizacijai, yra tradicinė raganystė, o pastaroji konceptualizacijos ambicija aiškiausiai išryškėjo šiai krypčiai priklausančiame kultų sabatį judėjime. Naudinga pastebėti, kad skaitant kultų sabatį tekstus ir maginius grimorus susidurime su tokiu jų pateikimo būdu, kuris tarsi leidžia dalyvauti kultinėme rituale. Skaitimas tampa viena iš maginės patirties formų. Peterio Hamiltono Žiliuso užgimusio šio judėjimo gretose darbai yra orientuoti į bandymą suprasti raganystės patirtį vadovaujantis filosofinę metodiką. Ypač šiai analizai svarbu tai, jog pastarojo autoriaus analitika siejasi su tomis pačiomis per Lovecrafto estetizacijos išvalgomis. Pasak Žiliu, raganystės patirtis yra sudaryta iš dviejų matmenų – savasties ir kito. Savastis yra toji detalė, kurioje yra sutelkta būtis. Tuo tarpu kitas pasirodo per tuštumą ir yra reikalaujantis savasties užpildymo. Pamiršus kito dalyvavimo būtinybę, užmirštamas yra ganystės aspektas, kuris gali būti išpildomas tik pažeidžiant esamybę jos deformaciją. Aiškios fantominės formos, neįgyjančios aiškus pavidalo, nurodo į jų pačių nereprezentatyvų pavidalą kaip ateimą iš šalies. Tad nenostabu, kad čia galime sutikti anamorfinės perui būdingas formas Bill of Crafto kūrybai artimą metafizinės, neišreiškimo metaforiškumo svetimybės įsiveržimą. Šio pranešimo metu buvo bandoma pateikti galimą Spero ir Lovecrafto kūrybinę analitiką, išryškinant chaotiškumo sampratos interpretacijas, vėliau pasireiškiančias šio laikinio kultizmo tarpe, kur darbe nagrinėta estetizacija daugiau pasirodo kaip maginio patyrimo tyrimas, pasireiškintis imanencijos, transcendencijos ir nereprezentatyvumo triada. Nors dėl temų gausos ir negalime teikti pastarąją analizę esant užbaigtą, tačiau tikimasi, jog tolimesnių tyrinėjimų perspektyva pasirodė kaip galima ir aktuali ateities plėtotei. Ir tuomet, kadangi tikriausiai nepavyko jums pamatyti tų besikeičiančių skaidrių, tai trumpai per jas ir savo ruoštų prabėgti, taigi Austin Osmano Spera darbai, jeigu kam įdomu, galite daugiau paieškoti, pasidomėti. Čia parinkau keletą skirtingiems jo kūrybinio laikotarpio etapams priklausančių darbų. Ir kaip minėjau, pora tų reprezentatyvių atvejų. Vienas atvejis yra vieno žymiausio chaoso magijos ordinų iliustracijos, tai yra Illuminati Sotanateros, kurių autorius yra Andrew Davidas, kuriuose gali būti irgi matoma toji pati Lovecraftoris per darbose aptinkama estetizacijos recepcija. Ir taipogi paskutinysis irgi mano aptartas judėjimas, traditional witchcraft arba tradicinė raganystė ir konkrečiai kultų sabatė atvejais su dviejais šio ordino žymesniais iliustratoriais Andrew D. Chambers ir Carolyn Hamilton Gilles. Taigi dėkui išdėmesi.